Čia vasario 7-osios naujienos, laba diena. Šiandien minint pasaulinę saugesnio interneto dieną, Lietuvos parodų ir kongresų centre Litexpo vyksta konferencija Saugiai atskleiskime ir pažinkime skaitmeninį pasaulį kartu. Joje siekiama pradėti kartų dialogą, dalijantis patirtimi ir informaciją apie saugią interneto erdvę. Susisiekimo ministras Eligijus Masiulis išvardijo įvairių priemonių, kuriomis jau dabar interneto vartotojai saugomi nuo pavojų. Yra visa eilė priemonių, iš tikrųjų yra kūriamos įvairios programos, pirmiausia, švietimo programos, kurios, sakykime, yra finansuojamos tiek iš ES lėšų, tiek iš valstybės biudžeto, tam, kad tikrai pasiekti kiekvieną moksleivį, kiekvieną jauną amžiaus žmogų, informuojant jį ir sudominant jį, nes nebūtinai dar, sakoma, išleidus kažkokį tai bukletą ar lankstinuką, žmogus priimsta informaciją, tai šiuo atveju tai labai svarbu yra ir formos, kokiomis formomis mes galėsim tą informaciją pranešti. Šalia to, be jokios abejonės, yra įstatyminė aplinka, yra įstatymai, kurie jau šiuo metu nurodo tam tikrus, sakykime, apribojimus ir įvardina tam tikrus turinius nepageidaujamus arba draudžiamus turinius internete. Ir aišku, yra kontroliuojančios institucijos ir prižiūrinčios institucijos, tokios kaip ryšių reguliavimo tarnyba, kurios iš tikrųjų yra atsakingos už neigiamo poveikį, neigiamą turinį internete. Pernai metais SEB bankas uždirbo 379 milijonus 800 tūkstančių litų neaudituoto grynojo pelno, o banko grupėje 469 milijonus 700 tūkstančių litų. Pasak banko vadovo Raimondo Kvedaro, finansinius banko rezultatus leido pagerinti Lietuvos ekonomikos atsigavimas bei tvirtesnė klientų finansinė padėtis. Banko prezidentas prognozuoja, kad 2012-aisiais Lietuvoje bankų veikla išliks stabili, tačiau kol kas nematoma prielaidų spartesniai plėtrai. Šiandien Vilniuje prasideda kasmetė NATO organizuojama konferencija, skirta NATO šalių bei šalių partnerių koviniam parengimui derinti ir tobulinti. Būtent tam pagrindiniai dėmesį renginyje skirs NATO šalių dalyviai, taip pat ir mokymo bei vertinimo programoms, kurios leis dar efektyviau naudoti resursus rengiant alianso pajėgas. Bus kalbama ir apie alianso karinio parengimo restruktūrizavimą, NATO ryšių su nacionaliniais karinio mokymo ir parengimo centrais stiprinimą. Planuojama, kad konferencijoje dalyvaus daugiau nei 200 atstovų iš NATO šalių ir šalių partnerių. Metų pradžia tarptautinėme Vilniaus oro uoste pažymėta rekordu. Sausio mėnesio rezultatai buvo geriausi per visus oro uosto veiklos metus. 2012 metų sausį aptarnauta 129,3 tūkstančių keleivių, net 66,8% viršytas 2011 metų sausio mėnesio rezultatas. Iki šiol geriausias sausio rezultatas buvo pasiektas 2008 metais, kai keleivių skaičius buvo 128,5 tūkstančių žmonių. Populiariausios išliko vadinamosios verslo kryptys iš Vilniaus oro uosto į Helsinkį, Kijevą, Varšuvą ir Vieną. Visos jos stabiliai išlaikė 10% ir daugiau augimo tempą. O itin geras rezultatas buvo pasiektas Frankfurto kryptimi. Keleivių skaičius beveik padvigubėjo. Lietuvos dailės muziejus kviečia į Radvilų rūmuose atidarytą parodą Sankt Peterburgo imperatoriškasis porcelianas. Muziejaus salėse imperatoriškasis porceliano fabrikas pristato apie 200 eksponatų, sukurtų puoselėjant geriausias Peterburgo porceliano mokyklos tradicijas. Tikrai viena iš vertingiausių turbūt Europoje porceliano mokyklų, Meisenas, Sevras, didieji imperiniai fabrikai. Nes nors porcelianas atrastas Kinijoje, ilgą laiką buvo prekybos objektas, kaip šilkas, kaip prieskoniai, populiarus, perkamas Europoje ir visiems reikalingas, ir visos valstybės bandė atspėti jo paslaptis. Ir jiem pavyko. Pirmieji meisė nepadarė, bet taip pat ir rusų mokslininkai meistrai, kurie dirbo šiam fabrike. Fabrikas įkurtas labai senai, 1744 metais, ir praktiškai tęsė savo veiklą iki šių dienų. Praėjusią savaitę Leorės slidinėjimo kurorte Prancūzijoje buvo pasiektas Lietuvos masinio nusileidimo nuo kalno rekordas. 170 tautinėmis spalvomis apsirengusių lietuvių vienu metu nusileido nuo kalno. Rekordą užregistravo agentūra Factum.
Italijoje 10 kartą vyko unikalios karšto oro balionų varžybos. Juose Lietuvos oreiviai iškovojo aukštą antrąją poziciją. Mūsų šalies komandoje pilotui Robertui Komžai talkino Lietuvos oreivių draugijos prezidentas Romanas Mikelevičius, fotografai Žilvinas ir Robertas Vasiliauskai bei treneris Arūnas Bronušas. Iš viso Italijos padangėje varžėsi 33 pilotai iš 12 skirtingų pasaulio šalių, o nugalėtojų laurai atiteko Olandams. Sinoptikai ateinančią naktį Vilniuje žada 17 laipsnių šaltį, o trečiadienį termometro stulpelis rodys 13 laipsnių žemiau nulio. Tiek naujienų šiandien, dėkoju už jūsų dėmesį ir tikiuosi jo rytoj.